Slovenijos gynybos ministerijos komisija paskelbė, kad rekomenduoja šalies kariuomenę įsigyti vokiškus Boxer šarvuočius. Apie Slovenijos planus įsigyti bokserų jau buvo skelbta prieš keletą metų, tačiau šių planų įgyvendinimas kuriam laikui buvo sustabdytas. Ledai pajudėjo po neseno Vokietijos gynybos ministrės vizito. Skelbiama, kad galimai bus perkami 48 bokseriai. Kontrakto kaina 308 milijonai eurų. Pasirinkta taip vadinama lietuviška ginkluotės konfiguracija. Jei Slovenija pirks bokserą, ji taps jau šeštąją šių šarvuočių naudotoje po Vokietijos, Niderlandų, Lietuvos, Australijos ir Jungtinės karalystės. Iš viso šiuo metu yra parduoti 1473 bokseriai. Primename, kad šiuo metu yra vykdomas Lietuvos bokser Vilkas kontraktas. Taip pat primename, kad Lietuva 88 bokserius nusipirko už 386 milijonus eurų. Taigi, daug pigiau nei tai galimai darys Slovenai. Tai gali lemti tiek infliacija, tiek papildomos prekės ir paslaugos, kurias įsigijimo pakete perka šį valstybę.